Sveiki. Pradėsim 489 dieną aptarinėt. Pirmiausiai norėčiau padėkoti visiems tas, kas parėmėt kanalą. Minimaliai aišku, kol kas viskas gerai, iš to negyvenu. Tai kiekviena auka yra labai dėkingas už kiekvieną auką. Contribee nuoroda yra apačioj parodyta. Ten galite rasti ir paremti. Antras dalykas, dėkui, kurie prisijungėt prie kanalo, spaudžiat like. Tai tikrai gelbėja viešinant projektą. Kas? 489 diena, aišku, nekokia, sakykime, prasidėjo nuo to, kad Kramatorske buvo apšaudytas prekybos centras, vėl yra nukentėjusių. Apie tai daug informacijos tikrai nerinkau, tik žinau, kad tai prieš metus buvo lygiai taip pat apšaudytas prekybos centras, tai yra metinės, ir tada buvo daug žuvusių. Tai tokia liūdna gaida pradedu šią 489 dienos apžvalgą. Ir kas buvo? Ukrainos pajėgos tęsė toliau puolamąsias operacijas Bachmuto, Berdiansko ir Melitopolio kryptise. Gal ir būtų anksti kalbėti apie puolamąsias operacijas, bet puolimas prasideda neženkliai, tai rodo būtent pasiekimai fronto linijai. Tai prie Berdiansko, taip pat Zaporižės kryptyje atkovotos pozicijos. Tai būtent Novodarovkos Prijutina ir Novodanilovka Ragotino rajone. Čia ukrainiečių pajėgos artilerijos ugnimi gan sėkmingai naikina priešą. Ukrainos pajėgos vykdė kontrpuolimo operacijas Orechovo, Vasilovka ir Ivanovska Kurdiumovka, Sieverska Doneco pakrantėje. Šia, aišku, vėl ukrainiečių pajėgos šiek tiek pasistumėjo į priekį. Bachmuto flanguose Ukrainos pajėgos po truputį juda į priekį. Tai čia būtent Kurdiumovkas ir einant iš kitos pusės, iš šią Kurdiumovką yra pietose, o iš kitos pusės galima būtų iš tikro pasižiūrėti žemėlapį, jeigu greitai jis užkrautas bus. Taip, turiu žemėlapį. Va, tai Bachmutas, čia Doneckas, taip, Gorlivka. Taip, Lyvka, vat Bachmutas, jo. Tai mes ir turim Ivanovskė, Kurdiumovka čia šitą liniją ir, sakykime, galbūt Chromovoje Berchivka turėtų eiti tą kryptimį. Tai yra iš šiaurės Chromovoje Berchivka ir iš apačios Ivanovskė, Kurdiumovka. Aišku, čia jie šitą liniją valosi ir eina nori, nenori link Gorlovkos. Aišku, čia formuojasi viena, turbūt, sakyčiau, drąsiai galiu pasakyti, kad puolimo krypčių. Iš čia sekanti kryptis turbūt būtų jau Doneckas. Nuo Gorlivkos jau atsidarytų Donecko kryptis. Jeigu čia įsivalo, tai manau, kad nuo čia galima judėti Donecko kryptimi ir atkirsnė Donecką. Bet čia reikia palaukti laiko, pasižiūrėsit, gal žemėlapis atsidarytas. Ir pamatysit, kaip viskas atrodo. Naktį Rusijos pajėgos Ukrainą apšaudė S-300 raketomis, tai buvo apšaudytas Zaporižės sritis, buvo sunaikintos dvi kalibr raketos ir 7 šahedai. Iš šiaurės pusės buvo paleisti 4 vėl nenustatyti tipo dronai, bet jie visi buvo numušti šią momentą į ieško jų, tiksliau, ieško likučių dronų ir bandys nusakyti, kas per gamintojas, koks tipažas dronų. Čia yra nauja kryptis dronų, matom, paleidimo, iš šiaurės prasidėjo, bet grinai leidžia nedideliom partijom, po 4, po 2, kaip matoma, bando testuoti maršrutą, tiesiog bando ieškoti maršrutą, kaip raketoms apeiti priešlėktuvinės gynybos sistemas. Taip, Rusijos pajėgos atliko 45 oro antskrydžius, taip pat atliko 38 apšaudimus iš reaktyvinių ugnies sistemų. Įvyko 38 rėmimai mūšio lauke, čia būtent iš rašysinės pusės, tiek jie organizavo atako. Nuo Lenkijos iki Černihovo pasienio ruožų ramų, jokių pakitimų, išskyrus, kad Vagnerio grupuotės vadas atvyko, daugiau nieko naujo nėra. Sumų, Černihovo ir Charkovo sritis buvo apšaudimas tik iš artilerijos ir minosvaidžių. Šį kartą nebuvo naudojama aviacija.
Prieš šitą apšaudymą vykdoma kontrbaterinė kova, tai reiškia, ukrainiečių pajėgos bando nustatyti priešininkų ugnies sistemų vietas ir jas atsakyti ugnimi. Kupiansko limano kryptis. Priešas bandė pulti Stelmakovkės, taip pat Bilohorovkės ir Veselovos kryptimi. Priešo atakos buvo atremtos ir kol kas Ukrainos pajėgos gan tvirtai laikosi gynybos pozicijose ir kol kas rezervai nepritraukinėjami į šitą kryptį. Tai reiškia, su tais pajėgumais, kurie buvo, su jais ir bando tvarkytis Ukrainos pajėgos. Žiūrėsim, laukiam, gal iš čia kažkas ir pavyks išvystyti, sakim, iš čia kažką pavyks išvystyti. Reiškia, iš gynybos pereiti į kontrpuolimą, bet tikrai bus sunku, nes čia tikrai yra daug sutelkta pajėgų, taip pat ir Vagnerių prasikalteliai, kurie buvo Rusijos teritorijoje, gavo kontraktus ir atėjo pulti toliau Kupiansko limano kryptimi. Bachmuto kryptis. Čia priešas bandė pulti Bagdanovkos kryptį, bet jam nepasisekė, aišku, buvo priešo ataka atremta ir jisai grįžo į šeitinės pozicijas. Toliau Ukrainos pajėgos turėjo pasisekimo pietinėme ir šiaurinėme Bachmuto flange. Tai čia apie tai, ką ir kalbėjau praeitos dienos aptarime. Pačiame Bachmuto mieste Ukrainos pajėgos neveda aktyvių kovų, ten vyksta pozicinis karas. Tai praktiškai vyksta mažųjų minosvaidžių apsišaudymas 120 kalibro bei šaulių ginklais. Tai toks pozicinis karas. Viens į kitą pašaudom ir žiūrim, kas bus. Avdijevkos Marinkos kryptyje. Čia priešas vykdė nesėkmingas puolamąsias operacijas. Bet ukrainiečiams visai puikiai sekėsi tenai ir puikiai gynasi. Aišku, ten gynasi ir 79 ukrainiečių brigata desanto ir kartu 59, kurią mes visi žinom, tai yra Barsukų brigada. Barsukų batalionas buvo, vadas tapo brigados vadu, tai už tai vadinu Barsukų 59. Berdiansko kryptyje. Išvaduota gyvenvietė Ravnopolė, apie ką aš ir kalbėjau vakar, tai yra tas iškišulys išlygintas. Ukrainos pajėgos vykdė sėkmingą kontrpuolimą liniją Novodarovka Prijutnoje ir Novodanilovka Robotino. Per parą turbūt čia rimčiausiai pasistumėta į priekį. Tai va šitose linijose vis dėlto vyksta mūšiai ir Ukrainos pajėgos tikrai pasistumėjo į priekį. Bet dabar jau ten kryptis formuojasi ir manau, kad belieka tik tai tikėtis pajudėjimo į priekį. Zaporižės kryptį Ukrainos pajėgos prasiveržė apie 1,5 km į priešo gilumą. Čia kalba eina apie Melitopolio kryptį. Konkrečios vietos neduoda, bet manau, kad poros dienų bėgė gynybos štabas praneš, kurioje vietoje buvo prasiveržimai. Chersono kryptį priešas atstadinėja savo pozicijas praktiškai tose pačiose vietose, kuriuose ir paliko, kai apsiėmė potvinis po Chersono elektrinės susprogdinimo. Čia, aišku, pritraukinėjami tankai, artilerija, kurių pagalba būtent apšaudomas dešinysis Dniepro krantas, tai yra praktiškai visa linija nuo Nikopolio iki Nikolajevo. Tai čia turi darbuotis labai puikiai, aišku, turi darbuotis ir darbuojasi Ukrainos kontrbaterijos priemonės. Ir manau, kad turi rezultatų šiokių tokių. Tai būtent sunaikintų artilerijos pabūklų. Aišku, ir tankų, bet neaišku, kiek jų yra būtent šito kryptį sunaikinta. Ir vėlgi tas pats gandas apie įsilaipinimą desanto Antonovkos tilto rajone. Kol kas nėra oficialių patvirtinimų iš Ukrainos pusės, tai tik tai jumoro forma kalbama, kad laukite žinių, bus geros žinios, laukiam, žiūrim. Aišku, yra anekdotinė situacija, pietų štabo medijos atstovas pranešė, kad buvo rimtas susirėmimas, tai Ukrainos pajėgos susprogdinusi BTR ant Antonovkos tilto, jis turbūt bandė peršokti į Ukrainos pusę ir padaryti kontrpuolimą. Nes atvažiavo panikuodama, šaudė visas puses, bet atvažiavo į kitos vietos, kur tiltas nu, visai eina į dugną, kaip sakant, arba į upę turėjo šokti, arba apsistot, apsisukti ir grįžti atgal. Tai būtent toje vietoje numuštas dabar BTR-as ir stovi kaip paminklas. Tai sako, laukiam, žiūrim, ko tai baigsis. Aišku, mintis yra, kad galbūt ir tenai ukrainiečiai juda į tą pusę, bet oficialių pranešimų nėra, išskyrus, kad Rusijos vlogeriai verkia, kad ten vyksta kažkas. Nu, pažiūrėsim, pamatysim. Manau, kad ilgai lauk nereikės. Ukrainos oro pajėgos atliko 6 oro atakas į priešus telkimo rajonus, tai yra gyvoji jėga telkima ir technika. Reaktyvinės ugnies padaliniai sunaikino vieną valdymo punktą, vieną susitelkimo rajoną,
2 šaudmenų sandėlius, 12 artilerijos padalinių ugnies pozicijose. Tai yra tikrai neblogas rezultatas, būtent reaktyvinės ugnies sistemos pajėgoms. Likviduota 590 okupantų, tai tikrai neblogai, visas batalionas tankų, 5 vienetai, 14 šarvuotų transporto priemonių, 28 artilerijos sistemos, tai čia jau geras rezultatas, rekordas 40 buvo, 2 reaktyvinės ugnies sistemos, 1 priešlėktuvinė sistema, 10 žvalgybinių dronų, 21 automobilis ir 6 paskirties transporto priemonės, neaišku kokios. Kai matot, dirba puikiai, rezultatas nėra blogas, tikrai galiu pasakyti, man patinka šitas rezultatas. Tai rodo tikrai pasiruošimą kontrpuolimo operacijai, tai yra formuojančios dabar operacijos vyksta ir kryptis jau kaip ir aiškios yra, sakyčiau, turbūt Bachmuto kryptis nori, nenori, taps viena iš puolimo krypčių. Toliau kuri numanoma, tai būtų Berdiansko kryptis iš Vugledaro, tai vat tenai, bei Zaporižės kryptis, tai būtent link nuo Orechovo link Takmačko, apeinant Melitopolį, aš labiau taip sakyčiau, negu kad apeinant Takmačką link Melitopolio. Takmaka. Tai dėl to bus labai įdomu pasižiūrėti, kaip viskas atrodys, jos turėtų jau tos kryptis formuotis, ten traukiami rezervai, kurie darys tą prasilaužimą. Įdomu, kaip jį darys, nes būtent Zaporižės rytį, Vugledaros rytį ten yra taip užminuota, kad turbūt ir patys rusai nežino, kur koks minų laukas jau yra padėtas. Todėl ten bus sunkus prasiskverbimas, jeigu tikrai toj krypty bus. Aš net lieku prie savo versijos, kad Chersono kryptis turėtų atsidaryti vis dėlto. Tai, ką mes matom, kas yra nutylimo, man patinka, sakykime, ten, kur bandai belsis skambinti draugams, pažįstamiems, bendriems pažįstamiems fronto linijoje, gauni atsakymą, nieko nežinau. Tylos režimas toks įjungtas, kad pagarba. Tikrai su šia operacija yra pagarba, bet medijos karą jie tikrai pralošė, nes Rusijos pajėgos labai puikiai tai išnaudoja, neranda informacijos, žiūri, kad nieko nėra numušta, neturim nieko, traukiam seną informaciją, biški pamontuojam kitaip, kitų rakursų randam kadrą, įdedam ir vėl rodam, kad vau, mes turim pasiekimus. Šiai dienai, kai matom, Rusijos pajėgos nelabai giriasi apie numuštus tankus, apie numuštus šarvuočius, kažkokias labai stiprias operacijas, kurias atrėmė ir taip sustabdė ukrainiečių pajėgas. Tai daryti išvadas, kokie nuostoliai pas ukrainiečius, aš negaliu. Aš tik galiu pasakyti, kad jų yra, tikrai yra dideli ir tai turbūt visi mes žinome, visi suprantame, kad tai yra karas ir jie kariauja už savo tėvynę, todėl savo gyvybės tikrai negali. Tai ką matau, tai drąsų žmonės, lenkiu galvą prieš juos už tai, kaip jie stovi tokiom kokiom galimybėm. Pradėjo karą, ką turėjo ir ką dabar turi ir kaip kovoja, tai tikrai pagarba. Aišku, norėtųsi daugiau, kad klausytų NATO partnerių, pradėtų kovoti taip, kaip mes planuojam, bet, kaip sakau, nieko nepakeisi. Karo metu keisti vadėliotoją arba vežimą būtų labai sudėtinga, tai turbūt galbūt gerai juda bent jau į priekį taip, kaip juda ir rezultatą turi tokį, kokį dabar mes turime. Sakykime, kaip jie sako, kad reikia lėktuvų, man kyla klausimas, kodėl neišnaudojate savo lėktuvų, kuriuos dabar turite. Tai aš nesu aviacijos specialistas, galbūt kažkas pakomentuos, kodėl jie neišnaudoja, kai sraigtasparniai pakyla, padarėjai ryšį su aviacija, skrydo, numušė tą K-52. Turėtų būti budėjimo režime, lėktuvas ore ir dengti būtent lengvuoju būdu. Aišku, aš galiu klysti, sakau, sorry, oro operacijos ne mano, bet tai galima pridengti. Tai čia viena iš tokių priežasčių, bet čia tik tai turbūt nedidelė smulkmenėlė visame šitame karo momente. Tai todėl to aš ir tikiuosi, kad greituoju būdu išaiškės realias puolimo kryptis, tai bus pajudės rezervai, tie strateginiai vadinami rezervai, kuriuose yra priskirti būtent Bradley, britiški tankai, taip pat visi kiti vakarų duoti šarvuočiai. Tai jų kol kas mes nematome. Matom tikrai labai mažą dalelę. Tai vat šitoj vietoj bus įdomu, kuo visa tai baigsis. Toliau spaudoje pradėjo skalambyti pranešimai apie Vagnerio grupuotės pavojingumą būtent Baltarusijoje.
Kol kas aš manyčiau, apie tai nereiktų skalambinti, labai panikuoti, galbūt ruošti sausus davinius 3 dienų. Čia tuoj karas prasidės, Vagneriai pradės mūsų Lietuvą pulti, Lenkiją, nu, be abejo, Ukrainos vakaruose galbūt pradės daryti. Ne, kol kas aš daryčiau stop ir stebėčiau, kas tai yra. Nepanikuočiau, ramiai stebim, žiūrim, kas dabar, ką mes turime. Atvyko Vagnerio atstovas, tai yra Prigožinas, su geriausiu atveju savo apsauga. Kiek apsaugos? 10, nu 20 žmonių. Jo privatus lėktuvas, aš nežinau, ar daugiau talpina žmonių. Ten prabangus lėktuvas, skirtas verslo klasės, tai tikrai ne keleivinis. Aišku, keleivinis jisai galėtų kuopą visą pervežti, bet manau, kad tai yra tik tai paprastas lėktuvėlis. Aišku, ir pats bulvinis prezidentas turbūt neįsileistų kol kas visos kuopos. Čia klausimas, kas ką susitarė ir kaip susitarė. Yra daug versijų, taip pat, kad ir Putino čia galbūt žodis buvo lemiamas, kad bičias, klausyk, tu pasitraukiai iš fronto linijos be įsakymo, tai reiškia, kaip ten tas pabėgimas, dezertiravai, tai vienas turbūt iš geriausių būdų dezertiravimo, kur turėtų turbūt parašyti Prigožinas knygutę. Sakyčiau, tai būtų pamoka visiems, kaip legaliai dezertiruoti iš mūšio lauko. Reiškia, atsitrauki pajėgas, reikia greitai ant gynybos štabo atstovų ir ministrų, kad hebra, jūs esat neteisus, aš esu teisus, dabar einu į Maskvą, jūs nugriausiu, pakeisiu kitais savai žmonėm. Tai šita vieta labai puiki, atitraukiau savo žmonės, kaip sakant, likau pakeltą galvą, klauso manęs, aš esu autoritetas. Tai yra zekiškas mąstymas, reikiu garsiai darau, o paskui sprendžiu, kas bus. Tai šitoje vietoje jis tą ir padarė, atitraukė pajėgas, bet Putinas turbūt iš karto išsigando, kad tikrai jį nuversdinės. Tai ten tų ženklų buvo, jis išskrido, įsivežė ministrą, kaip ir minėjau, nes jeigu kažkas įvyksta, ministras perima pagal konstituciją Rusijos valdymo, tampa laikinuoju prezidentu. Tai šitoje vietoje Putinas viskas sužaidė teisingai, nebuvo jokio susitarimo, manyčiau, tikrai, bet vėl kažkurio momentu perėmė kortas į savo rankas, nusprendė, kaip legaliai atsikratyti Prigožiną, nes jam buvo, nebuvo kito kelio, arba jis tampa niekas, arba būna sunaikintas, laiko klausimas. Tai dabar galbūt savo gyvybingumą Prigožinas pratęsė kažkuriam laikui, nes nuo Liepos 1 turėjo jo pajėgos būti perduotos būtent Rusijos pajėgoms. Tai šiuo momentu jos nebuvo perduotos, bet vyksta jų nuginklavimas ir ginklai, ne tik kad ginklai, artilerija, aviacija, tankai, šarvuočiai, viskas yra iš jų paimama ir perduodama Rusijos kariuomenės pajėgoms. Tai čia yra, vyksta tikras Wagner su nuginklavimas, arba pasirašo jie kontraktą su Rusijos pajėgom, tai yra su krašto apsaugos ministerija ir tampa jų pavaldume normaliais koviniais daliniais. Tai vat juos dabar tokius ir siunčia į Kupiansko Libano kryptį. Tai reiškia, atsikratys labai gražiai. Ten Prigožinas sakė, turi 500 tūkstančių kariuomenę. Aš tikiu, kad jinai buvo 500 tūkstančių kariuomenė iki karo. Arba karo metu kažkurio momentu, kada kalėjimuose vykdė verbavimą, ten tuo metu jisai prikopė. Tikrai netikiu. Geriausia atveju 12 tūkstančių, aš sakyčiau. Kodėl? Todėl, kad vien tik apie 60 tūkstančių skaičiuojama, kad jų padėjo jisai Bachmute. Tai daugiau tikrai jisai negalėjo pririnkti. Tai įsivaizduokim, ta kariuomenė, jam reikėjo atsitraukti. O atsitraukė jisai, galima sakyti, su pakelta galva, ne su pakelta, bet jis atsitraukė kol kas, kaip jis mano, saugiai ir pratęsė savo gyvenimą. Kiek ilgai dar bus matyti. Bet dabar pas batiką. Tik tai klausimas, kas ten ką įtako ir kaip jis atsidūrė, va čia yra irgi klausimų. Ar Putinas batkai pasakė, klausyk, tu priėmė šitą įtremti, pabus pas tave laikinai, mes tada jį paskui išnaudosim galbūt tavo privačios kariuomenės kūrimui, kad tave apsaugot nuo vidinių tokių vat neramumų, kas gali įvykti, kaip ir vyko pas mus, arba mes jį pasiūsim operacijom vykdyti iš vakarų Ukrainos. Ir taip batka po biškį bus spaudžiamas paklusti Rusijos prezidentui ir jo kariuomenėje pradės vadovauti Prigožinas. Nenustepkim šito varianto pamatę fronto linijoje. Bet čia, aš sakau, čia yra tik tai pasvarstymas. Kas bus su juo, kol kas neaišku. Ir pergyvent, aš manyčiau, kol kas nereikia, nes jo galvažudžių kariuomenė kol kas yra tramdoma pačios Rusijos rankomis, bet jau ir amerikiečiai pradėjo vykdyti operacijas, planinės operacijas ruošia Afrikoje. Kaip sutramdyti Rusijos būtent samdinius. Tai va šitą
judanti karinė grupuotė, aš manau, turi labai nedaug laiko, kad išgyventų būtent šį nepaprastą laikotarpį. Manau, kad po gero pusmečio mes apie ją iš vis nieko negirdėsim. Nebent sakau, kažkas įvyks tokio, ko mes negalim ir prognozuoti. Tai kol kas miegam ramiai, kaip sakoma, stebim aplinką, bet nepanikuojam. Taip, norėčiau aišku vėlgi padėkoti visiems, kurie spaudžiat like, kurie prenumeruojat kanalą. Aišku, parekomenduosiu prisidėti prie kanalo išlaikymo. Tikrai finansai praverčia, nes tikrai ruošiamas ir kelionėms į Ukrainą. Čia kitas bus etapas dabar, nežinau, kitą savaitę turėčiau išvažiuoti, laukiu patvirtinimo. Toliau visa kita, kas vyks, aš informuosiu greituoju būdu, stengsiuosi ilgai išlaikyti tą tempą kiekvieną dieną, ką ir dabar darau. Jau po tos kelionės baigiau adaptuotis, aišku, kelionės adaptuotis vakar grįžau, šiandien jau sakau adaptuotis, tai yra gerai. Tai tiek, norėčiau pasakyti, šį vakarą užbaigiu 489 dienos apžvalgą ir laukiam 490 dienos rytojaus apžvalgos.